apie pensijų pakopas pašnekam. Nežinau, gal čia kažkam atrodys nuobodu, bet, ką, bet mes apie juokinimą kalbėsime, ką mes tomis sumomis juokiname ir apgaudinėjame. Tiesą sakant, tai apie pensijų turbūt čia antrą pakopą, gal ir trečią, nežinau. Yra man tekę žmonių, kurie dirba, užsidirba ir turi jau patys pasidėję ir kai jų paklausiu, kaip ten dėl pensijos, mūsų su tavim bendramžiai ir net jaunesni, jie jau nebesupranta šito. Sako, aš nebesuprantu šito įrankio mano gyvenime, dėl to, kad tai jau seniai tapo pašaipos objektu. Ir, o mane tai iš tikrųjų, žinai, sujuokino antros pakopos svarstymai, ten palikti, nepalikti. Po tokios istorijos, kada paaiškėjo, jog žmogus ten kaupint beveik nuo pat pradžių, kai atsirado šitą galimybę, mirė ir artimiesiems ten paliko išdalijus po 40 eurų. Kitaip tariant, ten suskaičiavo, kad tas žmogus, jeigu būtų gyvenęs, tai per mėnesį prie jo pensijos būtų pridėta ten 14 eurų. Tai aš žinai dabar pagalvojau, kai yra tokios kainos, toks tas pasaulis. Ar iš tikrųjų tie 14 eurų vis dėlto yra rimta? Ar nereikėtų tą instrumentą tiesiog kilinti ramu ir ramiausiai ir kažką daryti tokio, kas yra tvariau? Tai va dėl to, bet tai čia matai, reikia kažkokio, žinai, visuomenės, nežinau, supratimo apie pinigus. Ir va čia mes, kas yra labai liūdna, lietai atrandame supratimą apie finansinius instrumentus. Kas atrado nekilnojimo turtą, tas ten jau gyvena oriau. Bet nekilnojimas turtas dabar tokios čia nei gražos labai didelės neduoda, nei nieko. Tai nu, bet stabiliau. Aišku, stabiliau. Bet tada fantazija ir tiesa vieta prapuola. Ir vat kai, suprantai, kas yra? Suprasti, kaip tu gali užsidirbti pensijai, yra nelengvas darbas, aš to pasakysiu. Aš pats tą dariau, aš, žinai, mokiausi ten investavimo, supratimo, kaip veikia fondai, kaip ten akcijų biržas ir visa kita, ir daugelį dalykų. Ir tai tu turi daryti pasidėti nuolat. Ir turi nuolat, nes tik praleis, žiūrėk, mėnesį, tavo žinios iš karto, taip pasaulis keičiasi. Nu, bent jau netgi bazinius dalykus išmokti tam, kad padėtum pinigus kažkur, tai ir jie ten kauptusi, vis tiek reikia tikrai nemažai paskaityti, kad suprastum, kas rizika kelia, kas nekelia rizikos, ir tai mažiausiai, reikia kokį pusmetį padirbėti su vat, paskaitomis, pavaikščiot ir taip toliau, kad taip jau daugiau mažiau orientuo. Ir tai, aš to pasakysiu, aš, toks, vat, žinodamas tą situaciją, dar kol kas laikau pinigus nekilnojamam turte, o ne, nes, kažkaip tu supranti, kad čia, vat, plytos jos, jeigu kinžalas neatskris koks nors iš Rusijos pusės, tai, sakykime, plytos ir liks plytom, jos vis tiek turės savo vertę. Plius dabar, kai mes baltkepus tokius praėjome, tu supranti, irgi atrodytų jau naujos kebra, ar ne, išsilavinusi ir finansus išmananti, bet supranti, kai šaknyje vis dėlto yra sukčius ir vagis, ir jisai, žiūrėk, bet mes galim iš ko, net nežinau, ar čia pasimokyti, žiūrėk, švedų, kaip pensininkai gerai varo, jiegi per fondus, jie susikaupė tokią sumas, kad gyvena daug geriau negu kad bet koks pas mus gerai uždirbantis vidutinės klasės žmogus, viduriniausios kartos. Bet lygiai taip jų tie bankai, kuriuos čia mes turime. Skandinavų ir pensijų sistema ten truputėlį kitokia yra, ten gana daug darbdavys sumoka į fondą, į pensijinį fondą. Ir mes sumokame, važiuok, Svedbankas ir Sebas, ar ne, taip pat dalį akcijų turi švedų pensininkų fondai. Tai mes, kitaip sakant, jų gerovę kūrėm normaliai. Jo, bet mes, aišku, galim pasidaryti tuos dalykus, kad nereikėtų pensijoje galvoti ten, žinai, kad, kaip mūsų vargšai pensininkai gatvėse sako, pensija maža, bet aš nesiskundžiu, jisai sako pensininkas, tai, aišku, kad akise liūdėsio daug. Bet vėlgi, tokia mantra. Matai, mes neatrodo, kad tokia mantra mūsų dėja pensijų. O ką jam daryti? Pasižiūrėk, tu pradėsi skūstis ir tau depresija ir kančia, nes žmogui, aš mačiau kitas akis, vat kaip tu sakai, liūdesys akise, man sykį susitikau savo dėstytoje, kuri jau pensijoje ir prie knygyno, žinai. Ir aš nešiausi keletą knygų, ką čia nupirkai, ir aš matau, kad va, jos akise dingsta džiaugsmas taiga susitikimo. Nes išsikalbėjome, jis sako, žinai, aš per mėnesį savo kartais leidžiu vieną knygą nusipirkti.
Tai, o prieš tai tai buvo žmogus, kuris... Nu, visurių pensininkų yra, aš pažįstu tai... vieną pensininką, Arvydą Avulį, kuris dabar kuris, to išdirbs kuris, 40 milų, kuris, iš lemp, kuris, iš, ne, ne iš lempus, iš mūsų... Kuris nebuvo jam tokio, kai jis išėjo į pensiją, tiesą sakant, jisai kada atėjo apie, kada mokėjo, pradėjo matyti, ir jam pensiją gi moko greičiausiai. Visiems. Tai, va, taip, taip. Ir ta, nu, jisai ten gal gauna tą pačią didžiausią pensiją turėtų gauti pagal viską, nes jeigu pagal įmoką skaičiuos, tai jis ten, nu, bet ta didžiausia, tai jinai irgi turi lubas, pas mus ten apie 2000 turbūt taip, eurų daugiau negausi, tai jis, gal nežinau, jisai nepajautė to pereimo į pensiją. Ir, bet yra visokių tų pensininkų, tikrai, tiesą sakant. Tikrai, taip. Bet jeigu galvosi, tai nu, vis tiek antrą pensiją užsidirbti Lietuvoje nereikia net viso gyvenimo. Užtenka nu, protingai arba pusiau protingai investuoti per kokius 10 metų, čia jau 10 metų ilgas laikotarpis, ir tu gali turėti antrą pensiją. Jeigu ten tau mokės 700, tai dar 700 taip. Tu tikrai gali užsidirbti ir darbuodamasis. Taip, ir tu pasakai skaičių, dabar žiūrėk, kuris jau nebejuokina. Mm. Bet kai mes taiga pradedame kalbėti, kur čia vis mus stumia ir stumia į tas antras pakopas, ir skaičiai yra, kurie juokina. Supranti? Nu, jeigu pradėtum nuo 20 metų investuoti ir sulauktum pensinio amžiaus, tai ta pakopa antra jinai suveiktų neblogai. Galbūt ten ir užsidirbtum beveik ir antrą tokią panašiai. Bet nu, tai tam reikia 50 metų. Tai ten taip. Per 50 metų investuodamas protingiau, per fondus, taip. Per indeksus, taip. Per, sakykime, kitus dalykus, tu ten penkias susidirbtum būtent. Pensijas turbūt. Būtent. Tai čia vat yra klausimas. Bet matai, nu, dabar mes sprendžiam daug dalykų pagal dabartinius pensininkus. Tai yra prarastoji karta tam tikra prasme. Nu, nieko nepadarysi, žinai. Sovietmečių žmonės gyveno daugelis jų ir, nu, taip, čia ir taip ir neišmoko, žinai, tik dabar pradeda apskaitai žmonės jaunimas atrasti finansinį raštingumą kažkokį. Tai nors tiek gerai, o ką ta vyresnė karta, ką jie galėjo, į ką investuoti, į kur, žinai. Tai, nors pensininkai, iš tikrųjų, kai pasižiūri indėlius banko, tai jie turtingiausi čia Lietuvoje. Jo, ne, bet jie turtingiausi dėl to, kad jie suvaldo savo poreikius, jiems savo, tiek jau. Daug nebereikia, jie praktiškai išleidžia ten kiek nu, ten reikia. Išmokė taupyti buvo. Taip, išmokė taupyti. Bet žinai, tu, kai sakai apie tą prarastąją kartą, man vis dėlto baisesnis yra dalykas tai, kad mūsų valstybė per daug lengvai ir nurašo dalį žmonių. Ir ta prarastoji karta, jinai iš tikrųjų nesibaigė su tam tikru kalendoriniu metu, su tam tikru barjeru. O jinai toks įspūdis, kad vis labiau įsiurbė, kaip jodoji ta skylė, kitas kartas. Dėl ko? Dėl to, kad nevyksta lygi grečiai valstybės mastu suformuota finansinio raštingumo kelimo programa. Jos nėra. Vat būtent. Ir supranti, ateina dabar tas tavo 20 metis. Jis galbūt, arba ji galbūt norėtų jau pradėti ir investicijomis užsiimti. Neturi jokių žinių. Tai toks žmogus, ką jis padarys? Po kažkiek tai laiko savo sąmonėje dar metais ne, bet sąmonėje pradės papildyti tą prarastosios kartos kompaniją. Ir jis vėl, kai sulauks pensiją, vėl sakys, o kaip čia atsitiko, kad aš irgi te... Žinai, kaip yra? Kas turi pirmą žengti žingsnį? Žinoma, kad šiuo metu, kai mes kalbam apie daugybę valstybei suteiktų funkcijų, tai viena iš tų pažadinti žmogų kažką daryti irgi yra, nes, žiūrėk, švietimo sistema šiandien yra praktiškai dominuojama valstybinių įrankių. Tai vat, tai tam, kad tokių prarastosios kartos vis dėlto žmonių liktų kuo mažiau, kad jais pasirūpinta būtų, vis dėlto manau, kad čia yra valstybės reikalas. Tai be abejo, yra iš tikrųjų labai daug visokių finansinių institucijų, kurios gal net nemokamai, tie patys bankai, vat, pavyzdžiui, turi ten, nu, Svedbankis, jisai turi ten savo investavimo akademiją visą, kur ten jie moko, filmus išleidžia, paskaitas apie tai, kad kaip, nu, kas yra investavimas, ten apie 20 turbūt paskaitų yra tokių galingų valandinių, kur vat, vien tik jas peržiūrė, kad čia nėra Svedbanko, bet, nu, tas yra.
ir internete labai daug gali rasti nu, protingų, ne kokių nors ten, žinai, kaip ten šamanų ar taip, dar kažko, taip. Bet iš tikrųjų teisingai žmonių suvokiančių investavimą, kurie pasako, tai norint, bet tai čia mes, norint rasti vyresni žmonės, tai tikrai ras paskaitų, o jaunimui tai šitie vat, visi, kurie YouTube ir taip toliau pasako, jie galėtų gatavai į mokyklas ateiti, tik tai reikia paskelti, kad mokykla turi finansinio investavimo pamoką. Taip. Specialistų, kurie ateis, pamokys jaunimą, o jaunimas nori investuoti, jaunimas nori turėti pinigų, iš tikrųjų, nepriklausomybę tam tikrą turėti, žinai. Ir čia jau po kelių metų čia nereikia net kažkokios labai didelės programos finansinės. Mm-hmm. Ten tau, tie patys žmonės, kurie vat, bankinės institucijos finansinės, jie jau sukurs tavo ateis programą, papasakos bent jau bazinius dalykus, kur ką, kas, nuo ko skiriasi. Pamokėlė vieną per savaitę, tai tu po metų laiko jau tu būsi žiūrėk, ten jau, žinai, Varenas Buffettas. Jo. Ir čia žiūrėk, kadangi šiemet rinkimų metai, tai mes galime netgi skelti vieną avansų idėją, sukurti kažkokį mažą fondelį, kuris būtų ne kešo atiduodamas į kišenės, pavyzdžiui, jaunam žmogui, ten 18 metais, ar ne? Lygiai taip pat, šalia to sukurti mokymų programą investavimo ir įdėti tuos pinigus į konkretaus žmogaus sąskaitą be galimybės pasiimti, pavyzdžiui, artimiausius 10 metų. Ir mokyti grinų tikrų pinigų, kaip tie pinigai auga. Kai, o supranti, dėl ko yra interesas? Verslui, kuris teiktų paslaugą ir pamokas, interesas yra tas, kai pradeda augti, žmogus norės įdėti daugiau. Ir, žinai, procentai auga. Nu. Valstybei kas yra gerai? Tai yra praktiškai tu užtikrini kartą, kurios nebereikės išlaikyti. Ir čia aš manau, kad nesunkiai padaroma. Ko reikia? Va to push, ar ne tokio postumio. Taip, pats žmogus, tu pats save prisimink, kai tau buvo 17 metų, žinai. Nu, tu negali turėti galbūt atliekamo ten 100 ar 200, bet jeigu yra programa, tu sulauki 18, tau valstybė sako, žiūrėk, pirma, eini pasitikrinti ten savo figūrą, sveikatą, antra, va štai tau 100 eurų, ir o jeigu įsivaizduok milijoną, pavyzdžiui, kad ir tau duotų, ar ne, vat milijoną, ir sako, milijonas yra mūsų, bet viską, ką tu iš jo pasidarysi, tavo yra. Ir kaip tu jį prasuksi, taip. Pavyzdžiui, na, ir tau duodam 10 metų tokį be paskolinį, žinai. Ir, va, ir ka, kaip tada pradeda? 10 metų tu prasuktum taip, prasuktum. Kad būtų antras milijonas iš tikrųjų. Ir tai nesunkiai. Nieko net beveik daryti nereikia. Dabar žiūrėk, po 20 metų Europos Sąjungoje, kai Lietuvos BVP yra kartais padidėjusi nuo to, kas buvo. Tai tu, ar tu per tą laiką girdėjai nors vieną va tokią programą, kuri būtų nutaikyta į pilkųjų mūsų galvos, taip sakant, molekulių, smegenėlių išjudinimo, o ne šiaip sau. Pašerkim, atiduokim. Tik kad, žiūrėk, pati valstybė, kuri, reiškia, dabar svarsto gynybos mokesčio klausimus ir nedrįsta, sakykime, išleisti vertybinių popierių, kurie generuotų, nu, gražą. Jeigu pasakytų, vat ir man, reiškia, kad, nu, bus vertybiniai popieriai gynybai skirti, kurie generuos 5%, pavyzdžiui, gražą. Nu. 5, tai, nu, nėra labai nėra daug. Ir tai aš pirmas nunešiu tos pinigus, kurių aš neturiu, bet raščiau jų vis tiek kažkiek ten, kad tik tai ir tai ir gynybai būtų gerai. Būtent. O kodėl nedaro? Nes, nu, o kas jos prasukinės? O valstybė, aš žinau, o kam čia, nu, kas čia prasukinės? Yra paprasčiau įkalti mokesčius, žinai. Valdžioje sėdi sėdmaišiai. Ne visi, tegul tik nieks nesupranta, kad čia, žinai, noriu įkalti būtinai. Ne, bet ir tai yra nesusijęs su dabartinė kadencija. Per visą tą 20-metį, taip sakykime, jeigu tai yra Europos Sąjungos, kaip sakant, riba, mes prigaminome tiek sėdmaišių valdžioje, kad bet koks krustelėjimas ir pasiūlymas, kaip surinkti, kaip padidinti, nereikalingas. Supranti? Nes viskas nes tai yra kolektyvinis veiksmas, už taip. Kurį niekas negauna bonusų. Nu, žinai, nu, vat sugalvoja valdžia kažką. Ar ne? Nu, sugalvojom. Nu, gerai, padarėm, vat surinksim per tokią akciją taip. Vertybinių popierių išleistų obligacijų, sakykim, ten krūvo pinigų. Kas medalį taip. Pasigabins nieks? O jeigu niekas nepasigabins medalį, taip. Tai kam čia vargt prasukinėti, reiškia, žmonių pinigus, kur yra 15 milijardų bankose guli, prasuk juos gerai nu, už 10% protingai. Kai prasuk, tai nu, bus dideli žiūrėk, pinigai gynybai. Lygiai bet... tas pats. Vat. O kas trukdo paimti ir pasakyti, taip aš dirbu finansų ministerijoje, taip mano taip, tarsi yra tokia situacija, bet už mano pasiūlymą
kaip padaryti taip, kad 15 milijardų tarp 30, ar ne? Nu, kodėl negalima mokėti premijas, ar ne? Visiškai. Tu čia laimi aukso puodą. Ir ne dėl to, kad tu, žinai, nukrenti. Ir tai žmogui atiduoda. O čia žmogus sėdi, įdarbina savo galvelę. Aš nesuprantu, žinok. Nu, pradės nebedirbti, žinai, tiesioginių darbų, paskui ponai, reiškia, pradės prasukinėti pinigus, bankinė institucija pavirks finansų ministeriją. Tai bet, žinai... bet čia mes apie vieną tik prakalbome, bet iš tikrųjų, tai aš dabar jo su tavim šnekėdamas, mesgi nesiūlome dėl iš karto vieno rakto, ar ne? Reikėtų tai papjungti, bet žinai, koks yra veiksmas. Man atrodo, kad jeigu keistumėme tą mąstymo paradigmą, kad valstybės tarnyboje žmonės stumdo popierius, ar ne, bet pereitumėme į veiksmą, į rezultato pasiekimą, tu nustebtum, kaip greitai poreikis tų skaičių, kurie dabar dirba, nebereikėtų. Kaip funkcijai, valstybės funkcijai atlikti reikia gerokai mažiau žmonių, negu kad dabar mes esame jų prieauginę. Ir tie žmonės nėra kalti. Sistema taip veikia. Parkinsono dėsniai seniai paaiškino, kaip biurokratija iš vieno burbulo užauga į du, o iš dviejų, žiūrėk, jau kartais į keturis. Bet, nu, aš iš tikrųjų, aš suprantu, ką tu sakai, aš iš kitos pusės įsivaizduoju, kiek bitučių ant to medaus, ant to žiedo paskui sulėktų, jeigu ten pradėtų sektis, žinai. Taigi, to pasakytų, nuo prasuktų pinigų, va, tautos prasuktų pinigų, 10 milijardų tauta suneša, prasukai gauni ten 1% nuo to, ką kaip tu prasukai. No. Nu, tai ten taip, bet, žinai, bet, nu, prasidėtų čia linksmi dalykai, aš taip įsivaizduoju. Jo, čia, žinai, bet kas mums trukdo pafantazuoti, ar ne? Nes jau dabar yra pakankamai tokių dalykėlių, ar ne, kai kalbam apie kokius nors pirkimus, ten dar kažką, tuos ypatingai kariniai pramoniai, tai ten visokių yra, žinai, neveltui atsiranda koalicijos tankų, dronų, dar kažkų. Keistos koalicijos. Taip, pragadai, prie ko mes prieiname, žinai, kad vis dėlto mūsų valstybėje ne tik tai smegenėlių ir smegenų įdarbinimo trūksta, bet mes vis dėlto esame niekaip neišnaikinę korupcijos. Kaip, žinai, žmogų laiko išoriniai raumenys, bet labai labai yra svarbus tie vidiniai raumenys, ar ne? Tai, žinai, išoriškai mes atrodome visai neblogą Lietuvą, bet mūsų mikro raumenynas, jeigu korupcinė prasme yra, keurai perpuvęs. Nu. Ir vat viskas. Bet, žinai, mes buvom, korupcija buvo nepriklausomybės atgavimo, sakykim, po nepriklausomybės. Viena iš varomųjų jėgų, viena iš greičių, iš pagreičių, kadangi, nes, nu, jeigu viskas būtų buvę daroma pagal procedūras ir taip toliau, nebūtų pirmą bent dešimtmetį buvę tos totalios korupcijos, tai čia pusė dalykų dar dabar kurtusi tik tai. Blatas, atsimenė, yra tiesioginis korupcijos tėvas ar motina, kaip čia jau suvadinsi. Taip, taip, taip. O ką mes Blate gyvenam su tavim praktiškai, tu gimėjai Blate ir aš, ir beveik dar tęsiasi, tik tai Blatas pavirto korupciją. Tai čia toks smulkus korupcijos, žinai, o tie, pavyzdžiui, verslai įsivaizduok, jeigu ten nebūtų, nu, ta prasme, aš nieko nenoriu čia nei apkaltinti, bet aš tik įsivaizduoju, kad jeigu viskas būtų daroma pagal procedūras, tai čia nei prekyb centrių, žinai, kada būtų atsiradę antram 20-metį nepriklausomybės, krūvo dalykų, viešbučių ir tų visų verslo dalykų, nu, žinai, visur matyti reikėjo eiti greičiau. Taip. Greičiau. Verslas tai visada tą daro. Ir žinai, tiesą sakant, nes, nu, tiek prikurta biurokratinių kliučių, kad taip, specialiai prikurta, kad su kitaip negali yra daryti, dėl to, kad kitaip tavo verslo idėjos užluks, kol tu lauksi. Jeigu tikras pas mus būtų atėjęs tas laisvasis kapitalizmas, tai nebūtų, žinok, poreikio nei tiek korupcijos, nei tiek tų biurokratinių barjerų. Bet kadangi pirmiau susikūrė biurokratiniai barjerai ir pakankamai sofistikuoti, negu kad leido verslui išsitiesti. Nes prisimink, prieš 30 metų daug geriau klestėjo šešėlinė ekonomika su savo banditizmu, negu kad legalus verslas. Kur tos istorijos, kai, žinai, tavo draugelis koks atidaro kioskelį ir tu supranti, dreba dėl kiekvieno apsilankimo, nes tu turi atlenkti, žinai, už saugumą. O saugumą garantuojantis stogai keičiasi kas mėnesį, nes ten viens kitą nušauna ir taip toliau. Tai buvo. Tai vat, kokioje mes esame dabar situacijoje. Tai vat, vis dar tas lūkestis, kad, supranti, velniop viską paleisti, tai galima. Tik tai reikia valios veiksmo.
Gerai, čia galima, aišku, mes ilgai apie modelius šnekėt, nu, kaip sakoma, gero mums kurti modelius su tavim, bet žinai. Nes niekas nepriverčia jos įgyvendinti, ar ne? Niekas neliepia, eik ir dabar padaryk.